Nu, ko an jūs išdžiūvė ant krioklė? Sveiki, gyvi. 72 kelionis dieną. Esam Gvinėjo miestelį Labe ir iš vės esam nuvažiavę 11 200 km. Čia šitą viešbutans katram mėgojo. Tai iš tikrųjų tiep gavos, kad vakar pasilikau dar vieną naktį čia mėgojot už 15 eurasikų. Ir nebeišjudėjau nikor, nes tiesiog reikėjo daug laiko praleisti prie komp. Tikiuos šiandien krioklė nebus išdžiūvęs, dabar varom žiūrėti krioklių, bet prieš tai reik nuvaryti nusipirkti draudimą ir nusipirkti trikampį, kad nebegaučiau daugiau baudų. Paprasta. Iš ryto judesys toks. Nevaikiškas. Papuoliau kažkur netyčia centriok. Čia neturėjau aš papulti. Čia šitą draudėms tu jau lendu į vėdų. Žmonių nėra, turėčiau greit praeiti. Tai apsidrausti pavyko. Draudėms mėnesio 25 eurą. Bet ir geras dalykas, čia gaunu tipo rudą kortą tokį. Tai tą rudą kortą galiu daugumą šalių. Ir montas draudėms tiks ne tik dabar Gvinėjo, bet tiks ir Sierra Leone, Liberijo, Dramblio kaulį. Toliau nežinau ar tiks, bet ateinančius dar tris valstybės tikrai tiks tas pats draudėms. Kas ir super. Kelios vietos bandžiau surasti ant trikampį. Nu, nieks neturtų trikampį. Čia atrodo, kad neegzistau ant tų šalį išvestėjai trikampę. Degalinėje galvojau ieškoti, bet degalinėje, nu, anei išvies neturi jokių prekių. Anei tik degalus ten pardavinė. Nu, žinau, kad už miestą dabar biš pavažiaus bus post tikra kažkur tikrins. Bet jeigu draudėjimų turėsiu, gal trikampė neberūpės. Nu, nežinau. Nėra andų trikampių. Reik turbūt žvalgyteis kažkiu sudaužytų mašinų keli. Ar aš čia jau trikampių, gal bagažinė kokį. Čia dabar sustojau dar vieną galienį. Tai ten tiesiog maistą pardavinė, dar ten kažkoks nesamon šuduks visoks, bet absoliučiai niek susijęs su mašinom. O... Kas nepatink, tai pradėjai rats cypti. Visiškai aš tom nespatenkins. Kažkaip kapteisė važiuoja gal niek, bet kap biškį pasik va ir vėjim pas. Aš biškį unkščiau opas, tebėjus, bet tiek stiprė necypdau. Dabar, kol toliau, to didesnis tas cipėms. Taip. Kap bebūt, vis tiek judam link krioklių, 60 km lygė. Kelių būklį apverktina. Visiška apverktina. Tai pavažiuoji, atrodo geras, geras, ir paskui bum, bum, bum. Važiuoji, važiuoji. Bam, tokį fūrą, žiūrėk, man ta. Eik tu savo, kap čia reiks pravažiuoti. Thank you.
Tai tiem pravažiuoti turėtų pavykti. O kol mes iš degalienis pasiėmėm, tiesiog konservantų, trikampių neturėjai, pasiėmėjau konservantų. Sardinių. Toks aš tavėjins indėlis, 60 centų. Pasiėmėjau 4. Ir dar karvienas. Šitą kainą 6000. Tikrai nėra taip, kad skaičiau, o, kaip skainėjo. Gaidys. Bet jis tai noru. O kur bulka? Nėra. Konservant su bulka, valg tik pona. Aš esu Afrikos bomžega. Apelsinų sultinė osda. Kokį apelsiną? Ananasą. Ananasą su žuvim. Apvažiavom šiton fūrinę sunkiai. Buvo aplinkę liukspuosis kilometrą. Gero veiton čia ta fūra nuskrėda. Ką buvo aplinkelis padaryti iš anksto jau. Čia važiavim daug visokių parduotuvykių mažų. Sustojau dar vundens. Tai pasiėmėjau 6 bombalesterius už 3,50 €. Esu jau visai netoliai to iki žvirkeliaus, kur reikės nusokti link kriokliaus. Tikiuos neišdžiūvusiaus. Taip, žiūrėsim, kas ten per kelią bus. Yra netgi ženkla šita. Kambadaga. Bet ir telefon numeris, nelabą suprantu kam. Gal gydau kažkokiam. Kaip manot, kiek šanska bus išdžiūvusi tą upį? Nežinau. Nu čia nesuprasi, kars pravažiuoja vieną upę ir vandens, kitą upę nėra vandens. Nu čia važiaudams da kartas turi išlėkti, pasigalvoti strategijai, pro kur važiaudyti. Čia per vėdurį kažkok bizabrazijai da padaryta. Kur čia dabar toliau? Kažkur čia, kažkur čia. Nieks nesupranta patys. Čia gali ir mašin pasiremontuoti, sustojti, tai glabarė. Kelis. Čia prašys pinigų, man atrodo. Ir užtverts kelis tiesiog sujaust. Bonsoir. Hello, bonsoir. Ça va? Ça va bien. Bienvenue. C'est nous qu'on est là pour sécuriser l'environnement ici. Sorry, maybe speak English, no? No, I'm don't speak English. I have to pay or what? Right, yeah, pay us. How much? You want to flip for you? Or bien you want to visit you is come back? Yes, visit and come back. Visit and come back for 50 cents. 50? 50. 40 would be okay? Rest give me. Maybe 40. No, give me the 50 cents. Et le l'eau là? Huh? Le l'eau. Water? Oui. You want water? Oui. Thank you. No problem, you're welcome.
Susimokėjau nelegalų mokestį. 5 eurus prašau. Nu. Tebūnė. Ir gundens bambalį dar vieną nufyrėn. Nes tipo vienas žmogus čia už gidą dar norėjai pabūti. Bet sakau, neturvėt. Sak, tai daug gundens bambalį. Nu, 5 eurą. Nu, protinga. Gerai, kad neprašau ten kokį 30 eurų. Tus 5 eurus gali susimokėti. Stovo žmonės užtvėrė ant kelių. Nepravažiavęs kitiep. Mokont. Aš tingo aiškintėjęs, ten sakau, jeigu paprašyt 30 kokio eurų, tad gali aiškintėjęs, čia pitak paprašo, tegu prašo. A ne, ir nuorodus padarėm, nes čia šitą buvau ženklas, tipo, važiauti čia, ten un tas valtką buvom, irgi buvau nuorod važiauti čia, nu. Galėjom susimokėti, teik to. Vienas ger ženklas ir kažkoks vandenėlis, tek čia gatvėje važiaujant. Iš kažko ryčio to vandens visgi. Na, čia tek šaltinėlis pasirodo, gali atsigerti. Ir netgi poduks padėt. Bet mes gal vis dėlto negersim. Aš nusipirkau savo vandens. Atvariaučiai iki vietos. Nežinau. Aš biškai abejoju, kad man pavyks sugrįžti tuo keliu. Nu, nuo tokių stačių kalnų keliat nusileidau, kad vau. Bet įveikiam. Įveikiam. Į vietą atvažiavam. Biškai atrodo tą padvang vėl minkštą, bet... Mes turėjom su ko papūsti, pavandysim, tai jo papūsti, pažiūrėsim. Nors gal čia man padangs pačias prisitaik prie akmenauts dangos. Nusileid kiek reik. Tai paleikta mašiniumba. Bandom eiti, iškoj to krijokliaus. Išsimaudysiam. Dedu su šortas. Neįsivaizduoju, kiek čia gali su ta šortas, kiek negali. Bet kažkoks toks išmins nėra visiškai bekelį kažkokį. Pagal žemėlapštį apžiūrint, čia neilgiau, kad kilometras, gal kokį pos kilometrą turėtų būti iki tos vietos. Bet žinokit, kažkon gerdu kažniokšt. Gal nėra ten per stipriausia ta srovė. Neritėni. Bet kažkas šniokšt. Ai, aš čia pasirūdė, esu un skardžiaus atvaris. Tai čia nusimaudyt be šans, čia reiks leistis, paskiau, ją pačią. Uik, tu sau, mama mija. Jo, papari. Iki nusimaudimo, tai čia kokie 2 kilometrą muniai. O tai čia tipo tiep legal iki čia atvaryt, aš nesuprantu. Aš esu čia belė kokiam aukštai. Ui, nu savo. Nu ten turėjai būti krioklis. Kas ten per krioklis? Tie biški myž. Tai žodžiu, čia ir vienas iš gražiausių Gvinėjos krioklių. Ką be būtų, nu bet yra.
O, čia gal biš gražesnė vieta. Bet šia apveic tikra verta 10 balų. Tik dabar reikia galvoti, ko daryti su tuo vandeniu, kaip ten reikėtų nusileisti į apačią. Čia kažką apšokti irgi nemanau, kad būtų protinga. Neišgyvenčiau iš tikrųjų, reikėtų kažką nulėpti, tipo, normaliai kažkokį taką susirasti. Foto. Fotografas, gal vieną nuotrauką būtų galima? Tai panašu, kad radau čia toliau keliok į apačią. Nu ir nueisiam davo turbūt tarp tų dviejų krioklių, tarp tų dviejų nukritimų per vėdurį, ten kur buvo biškį vandens. Tai šiuo pradžiu aš buvau ant atien, ant tos skardžios. Dabar čia kažkur apie jau aplinko. Galvojo, bus biškį geriesnis taks. Na, bet svarbu nuvestų. O, bambuka! Ar ne? Jo, čia bambuka. Bambuka, nemačiau da bambuk šio kelionė. Bambukins. Gers. O čia tas padžiūvis jau. Būt gera tokį vien lasdą pasimti tokį. Galton papovus imti viskas. Samoškinis, bambukinis. Opa, bambukins. Eik, tu bet jautus, kaip visiškam filmi. Aš eidams per miešku turu pasilenkti, kad neatsitrinkčiau į bambuką. Kaip tokia scenarija filmų. O, čia įsikibimo džiunglių šniurs. Kaip ir veito šita grina džiunglių šniurs. Nusileido. O, maika. Aš jas tarp dviejų krioklių. Kaip gražu. Noriu verkti. Eik tu savo. Čia jeigu būtum vietinis, jau čia šoktum į apačią. Čia šitą drosę. Į ton apačią. Pridės nuotrauks, dabar galit pažiūrėti, kaip čia ta veita atrodo. Kabun lietaus sezons. Nu, realiai už kokį mėnesiaus arba už dviejų. Čia šitą bus labai daug vandens to veito.
O! Kom tu? Žiūrėk, atsistok, kap nors geriau. Eina savo tapkezas atvarė iš kažkur. Sveikas. Kap tau besisek. Šiaip maudys savo šito pelkė tikra. Tikiu labai daug daubių visokiai ir daubė. Tien daubė, daubė. Išskalaun matyt per laikas rovis. Kap mėnulis atrodo. Grins mėnulis. Užtemėjimo bet trūksta. Atvykom. Atvykom. Į nepaliestą kampelį. Radau dar vieną pamestų tapkių saugyklą. Jeigu jums kad nors teko maudyteis, gvinėjais, kokio nors upė, žinokit, ir pametė tapkį, žinokit, gali būti, kad jūsų tapkė atsirado čia. Jūs pažiūrėkit, kiek tapkių. O, wow, kosmosas, kosmosas tapkių. Kosmosas, absoliučiai kosmosas. Ir medinių šita, ir ketų. Eina savo. To visai neblog, tom gal pasiimsiu da. Šitą nikę. Kokis geras tapti. O jezau, jezau, jezau. Dar čia radau kažkoks slapti kambariuk. Kur būn dažna per filmus. Po slapti kambariuką. Po pačiu kriokliu. Bet čia šali kriokliau slaps kambarys. Kaip ir išgriaužts vandens. Kaip geras kambarėlis. Einam į vandenį maudytis. Šiaip negaliu per daug įsijausti, jau trečią valandą. Pradės temti, pasakiau, tums, aš nebišvažiaus iš čia. Kaip jūs pavyzdžiau, valystumėt į tokį vandenį maudytis? Nu, plaukti aš tai tikrai nesiruošu. Bet biškį pasipliuškėjantį gali, manau. Aš savo tapkių nepasėmėjau, bet gerai, kad čia buvo kažkas palikėm. Galėsim panaudoti. Varom po kriokliu. Varom nusiplugdins jums po kriokliu. Pavyko. Žiaurė didelis gylis čia viso ryjų. Galvojau, kad pavyks nueiti, bet ne. Būt fainė pastovėti po dėdelis ruovių, ne po tokį. Šiaip čia dabar girdu karts nu kart įkrent akmenuką kažkokiai. Tai geriau po tos ruovių nestovėti. Nes taip karts tyliai ir bum,
bumt, vienas kitas akmenų apsikrenta. Afrika, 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 Afrika. Turėjau dar riešutukų iš kažkada, labai sena kuprinė. Susišlapinau drabužius, kad būtų biški lengviau. Pakelti karštį. Ką be būtų liūdna, bet tapkis mes į gražinimą, į fabriką atgal. Nusimaudyt buvo gera, bet dabar reiks grįžti. Į tokį nevalyvą kalną įlėpti. Būsų jaučiu damų ir zinėsimis. Nu, kol mes atsisveikinam su tau kriokliuku. Kokį turėjom tokį? Žinot, kol sugalvojau? Atvažiavau prie kriokliaus, bet pamačiau tik tą labą mažą krioklį. Bet jeigu būtų buvęs labą didelis krioklis, tai aš tiesiog iki jo net nebūčiau da važiavęs. Nes būtų kels nepravažiuojams, nes būtų visur šlapia ir purvina. Galiam pasimėgauti tuo kreiškis. Tai dava mon plans čia kažkur pu perlėpti, tu ir ten užvinguriauti aukštyn. Koks gražis spalvas čia. Kaip galvojat, mašina nebus apvokta. Aš galvoju, kad gali būti koks longelis pradaužtas. Ne, kad yra tvarkinga. O jo bus prikaitusi. Čia padangas veito. O jo nubraižyti nušaku. Čia padomis veito. Viskas veito. Gerų 20 minučių ir parėjau. Trys litra vandens. Mon žygiau. Visiškai išgeriau du bambaliukus. Dabar reikės be gal daug kantrybės, kad grįžt atgal. Reik tikėtis, kad visur pavyks užvažiuoti. Šiaip sudėtinga. Čia iš to tokios. Vienas yra prasykas, kits prasykas, vienas prasykas, kits prasykas. Oi. Bet čia pakol kas daniek, bus da por stačių gerų kalnų. Golfelį, varom.
O aš pirmų bėgeliu šitą, on 15. Greitas, po biški, po biški. Į pardardies. Ariko andi golon do yo wonu hane barong andali lawo aw jono ngandi nay kawte den ton fof e be wawdo ngandu andi gol kasare ton fof no kasa ko juma no kasa ido njula mo wattire ma dum be na bisino gine ma dum fabbi jango wattine fa na njula tai be važiuodans dar kažkokį arabą sutikau ten miškus pavešk pavešk sak man čia iki plento nu aš taip supratau, ką jis taip sakė. Iš tikrųjų, spėjau, kad taip sakė. Sak, pavežk. Nu, tai pavežiau aš valandą čia iki artimiausių miesteliaus. Tai iš to žvirkelios išvažiavom ir paskiau čia dar asfalt, koks 5 km pavežiau aš valandą. Ir dabar jau yra. Kas dabar yra? 6 vakar. Pravažiuoju Votončio dabar miestėlį. Kon tik vėl kažkas stabdė, bet aš nestojau. Pravažiuoju miestėlį ir kažkur stosiu mėgoti. Ką pavargau šiandien, nesveika. Gerbėmieji. Atvykom į mon nakvynį sveitą. Mašiną jau reikės ir to būtina kažkur iškoti, kur plauti. Atrodo tragikomediška. Mažų mažiausiai tragikomediška. Padongas, kap nudaužytis nuo akmenų. Uj, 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 uj. Svarbu veito. Žodžiu. Kap jums toj kveitėlį. Turi elektros stolpą. Lygi veitėlį. Maždaug ten už kokį 15 km aš buvau tam krioklį. Tai čia gal tas pats slienis įrengia, lapačia upi, čia kažkur ir tek. Nors pagal mapsų nelabą rodo, gal čia niek nebeleikti iš tos upis. Buvau sustojęs dar į tokio skėlį. Konariai ten svaigst su tom savo parduotuvėm ten. Konservantų pasėmiau, niek netor, vapšė. Bulkas, jeigu nori nusipirkti, gali nusipirkti bulką iš ryto, jeigu atvara. Dabar vakar nebebūn bulkų visai. Nu. Aš jau tiek šito pasėmiau. Šaltą limonadą, planetas kokteilį. Dar vieną šaltą limonadą, planetas kokteilį. Ir du konservantus. Nu, čia toik šlapenki. Karvien šitą karvį nupieštą. Iš visi mokėjau 3 eurus. Tai va, šiandien bus bomželio paketėlis. Ir tiesiog įsimesiam karvienas. Nu į ką, jums tojek vakarienį. O, kaip gardžiai atrodo. Wow. Čia štai ir ne Michelin, bet Michail. Michail 5 žvaigždutis. Kaip neskanė. Šiaip, kad ir ką pats atbuvo čia... Nelabas skanė, bet žinok, vertinčiau dar kokias 4. 40. Tai, kadangi aš vakar ilsėjau, šiandien jūs pamatėt tik tą vieną mono dieną. Bet ta mono diena buvo labai ilga ir superienė. Rytuo pradėsim judėti link Gvinėjos sostinės Konakriaus. Ten lauk mūsų keletą ambasadų. Reik pasidaryti vizą vieną, vizą antrą. Nu žodžiu, biurokratijos kalnas. Tai jeigu jau pažiūrėjote iki pačio gal, paspaus like, paspaus subscribe, parašyk komentarą. O mes rytoj ryt čia šitą praskrisėm su dronu. Pataigysim į laidus, padarysim gaisrą. Labanakt.